Kaip sezono startas, kokios nuotaikos, tarsi buvo viskas ramu, bet gale neramu, kaip viskas klostys? Čia yra sportas. Sportė svarbiausia pergalė emocijos žmonėm. Treneriam, aišku, nereikalingos tokios emocijos, bet čia yra sportas. Čia nieko negalima nupiešti, pasakyti, kad bus taip ir taip. Džiaugiuosi pergalė. Treneri, kaip vertintumėt naujokus? Vis dėlto komanda gana ženkliai pasikeitusi sudėties atžvilgių. Ar galit pasakyti vieną kitą žodį apie tuos, kurie džiugina, kurie galbūt šiek tiek turėtų pasitempti? Galiu pasakyti, kad džiugina visa komanda, nes visa komanda yra naujokai. Yra tik tai vienas urbūtis, ne naujokas. Taip kad... Bet Arminas šiandien sužaidė labai geras rungtynes. Taip, tai aš džiaugiuosi ir visais naujokais, kurie kiti padeda. Aš galvoju, kad reikia laiko, kol visi suprasim vienas kitą, taip kad dabar ir gaunasi va tokie epizodai, kur sunku sustabdyti. Gytis Rutavičius sužaidė šiandien bene vienas geriausių karjeros rungtynių. Esat matę jį taip pataikantį per treniruotes ar šiandien varžyboms rungtynėm pasaugojo? Esu pasiliksiu tik tai dar tokią paslaptį, nes aš mačiau, kaip jisai meto metimų, sakau, aš dėl tavęs padarysiu tokį derinį, kad tu galėtum mesti iš čia, nes žiūriu iš eilės, jis ten meta 6 metimus. Nepatikėsit, iš kur? Iš vidurio linijos. Nuo vidurio linijos, taip.